Šiandien liūdna buvo žiūrėti varžybas, nes pralošėm visur, tiek gynyboje, tiek polime. Ir aišku, galima teisintis, kad mūsų yra mažai ir neturime keitimo, bet anaip tol aš manau, kad žaidėjai gynyboje turėtų bent išpildyti, ką mes numatė. O jeigu šiandien buvo nei išpildymo, nei polime klaidos, lėti perdavimai, judėjimo nebuvimas, o gynyboje absoliutus nesusipratimas, absoliučiai nesiginė. Kodėl šiandien nežaidė Karolis Babkauskas? Todėl, kad traumuotas. Nuo pirmų minučių kažkaip nesiskė labai lengvai, o dėjimai jūsų krepšį kažkam nepasiruošta buvo, tiesiog rytas toks geras buvo? Dėjimai krepšį dėl to, kad mes, kaip mes sakėm, jeigu mes prametam, turim tvarkingai visi grįžti į gynybą. Disciplinuotai, bet kažkas tai gynybė sustodavo, nesirinkom žmonių, iš to mes gavom labai lengvus taškus pirmą. Kėlinį šių buvo dėjimai, greitas polimas, gynybos neįmanoma pastatyti, jeigu mes praleidžiam greitą polimą. Fedorovas gavo daugiau pasireikšti, kokį įspūdį jo žaidimas paliko metimui, nemažai atliko. Aš nežinau, šiandien apie įspūdžius aš iš vis nenoriu šnekėti, nes jie absoliučiai visi blogi įspūdžiai. Tam tarpė ir Fedorovas, aš negaliu išskirti. Žaidė blogai kaip ir visi.